Labą dieną, sveikinamės antradienį, balandžio 7-ąją. Su jumis naujienos per 5 TV. Pradedame nuo Lietuvos politinį pasaulį nuliūdinusios žinios. Vakar mirė nepriklausomybės akto signataras Romualdas Ozolas. Dvi kadencijas Seime dirbusiam politikui, buvusiam Lietuvos centristų lyderiui, sausį sukako 76. Pasak valstybės vadovų išreiškusių užuojautą dėl jo mirties, Romualdas Ozolas buvo vienas iš keliausių Lietuvos politikų, mėgęs diskutuoti, turintis tvirtą nuomonę bei gyvenimą paskyręs kovai už šalies laisvę. Kitos aktualijos. Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė pasirašė dekretą, kuriuo Seimui teikia 47 metų Dariaus Jauniškio kandidatūrą į Valstybės saugumo departamento direktoriaus postą. Nuo 2008 jis vadovauja specialiosioms operacijų pareigoms. Lietuvos kariuomenėje praleidęs 20 metų kandidatas turi sukaupęs vadovaujančios bei žvalgybinės patirties. Dariaus Jauniškis aktyvus Lietuvos nepriklausomybės gynėjas. Nuo 1990-ųjų trejus metus dirbo aukščiausiosios tarybos apsaugos skyriuje. Nekartai yra apdovanotas aukštais valstybės ir kitais apdovanojimais. Remiantis įstatymais valstybės saugumo departamento generalinį direktorių, Seimo pritarimu skiria ir atleidžia prezidentas. Šiandien Seimo liberalų sąjūdžio frakcijos nariu tapo Andrius Mazuronis, iki šiol dirbęs mišrioje Seimo narių grupėje. Pasak 35 metų politikos sprendimą prisijungti prie liberalų sąjūdžio frakcijos, lėmė solidus ir kryptingas liberalų darbas, aiškiai ir nekintanti pozicija šalies mokesčių politikos klausimais. Andriaus Mazuronio apsisprendimu džiaugiasi ir liberalų sąjūdžio frakcijos seniūnas Eligijus Masiulis. Nuo 2012 gruodžio Andrius Mazuronis eina Seimo delegacijos NATO parlamentinėje asamblėjoje pirmininko pareigas. Įsibėgėjus pajamų ir turto deklaravimų už praėjusius metus, valstybinė mokesčių inspekcija skaičiuoja, kad gyventojai yra skolingi milijonus eurų už ankstesnės deklaracijas. Mokesčių inspekcijos duomenimis už 2012 metus 30 tūkstančių gyventojų yra skolingi 1 300 000 eurų gyventojų pajamų mokesčio, kurį turėjo sumokėti iki 2013 metų gegužės. VMI komunikacijos vadovo Dariaus Butos teigimu, jie pateikė tų gyventojų skolas, kurie patys deklaravo pajamas, tačiau mokesčių nesumokėjo. Vėluojantiems sumokėti mokesčius kasdien 180 dienų skaičiuojami 0,3% delspinigiai. Taip pat, nors ir skaičiuojami delspinigiai, valstybinė mokesčių inspekcija turi teisę išieškojimą pradėti kitą dieną po skolos susidarimo. Šiemet tai yra gegužės 5 diena. Kenijos karo lėktuvai vakar Somalio pietuose bombardavo dvi stovyklas, kurios priklausė su Al-Qaeda susijusiai grupuotei. Pranešama, kad karo lėktuvai atakavo dvi teroristų stovyklas Gedo regione. Ši akcija surengta praėjus kelioms dienoms po islamistų surengtų masinių žudynių Kenijos šiaurėje, kuomet žuvo 148 žmonės. Kenijos armijos atstovo teigimu per šią operaciją sunaikinti du taikiniai, dvi stovyklos vakar buvo visiškai sugriautos. Vilniaus dailės muziejoje Vilniaus paveikslų galerijoje veikia Algirdo Petrulio gimimo šimtmečiui paroda Pustonių turtai paletėje. Parodoje lankytojai gali apžiūrėti per 100 geriausių tapytojo kūrinių. Chronologiškai pristatomi jo tapybos akvarelės, taikomosios dailės darbai, saugomi Lietuvos dailės muziejuje ir nacionalinėme Mikalojaus Konstantino Čiurlionio dailės muziejuje. Piešinių eskizai ir dizaino projektai gauti iš tapytojo šeimos bei privačių asmenų. Dailininko biografija ir jo sudėtinga laikotarpį liudija eksponuojamas dokumentų archyvas ir fotografijos. Algirdo Petrulio kūryboje vyraujantys peizažai, natiurmortai bei interjerai atspindi būdingiausius jo kūrybos etapus. Paroda veiks iki birželio 15-osios. Prieš savaitę iš turnyro Majamyje jau po pirmos kovos iškritęs Ričardas Berankis pirmo barjero neperžengė ir Hiustone. Pajėgiausias Lietuvos tenisininkas turnyro 16-finalyje 2-6-6-7-5-7 nusileido bendramžių argentiniečiui Federico Delboniui. Antrame sete lietuvis pirmavo 5-4 ir įgavo teisę atlikti padavimus, tačiau galimybę nepasinaudojo. Pranašumą įrodęs Federico Delbonis žengė į kitą etapą.
Žadėjęs kovoti dėl Anglijos Premier lygos titulo Manchester City klubas bus priverstas kovoti dėl vietos UEFA čempionų lygoje. Šalies čempionas svečiuose kiek nelauktai 1-2 nusileido į 11 poziciją šoktelėjusiems Crystal Palace futbolininkams. Manuelio Pellegrini auklėtiniams tai buvo jau trečiasis pralaimėjimas per pastarąsias 5 rungtynes. Su 61 tašku jie rikiuojasi ketvirti, o ši vieta net negarantuoja tiesioginio kelialapio į čempionų lygą. Šią antrąją balandžio savaitę, pasak sinoptikų, vis labiau ir labiau jausis pavasaris. Nuo rytojaus debesys išsisklaidys, kritulių tikimybė maža, pūs nestiprus vakarinių krypčių vėjas. Rytoj dieną temperatūra kils iki 10-13 laipsnių šilumos, naktimis vis dar svyruos apie nulį. Tiek naujienų šį pošventinį antradienį, ačiū, kad žiūrėjote ir gero vakaro.